metu Lietuvoje, būtent čia, aplankant oro policijos misiją. Tai jau 8-oji Ispanijos oro policijos misija čia Lietuvoje. Ir mes labai džiaugiamės mūsų tobulų, tiesiog aš taip pasakyčiau, bendradarbiavimo šitoje srityje ir tuo solidarumo jausmu, kurį jaučiame iš mūsų kolegų Ispanijoje. Tikrai buvo ne vienas klausimas, kurį norėjusi aptarti ir be jokios abejonės pradėjome nuo to, kuris šiuo metu labiausiai rūpi mums, tai yra migracijos klausimas, migracijos iš Baltarusijos klausimas. Ispanija taip pat turi surinkusi vertingą patirtį, būdama taip pat migrantų taikiniu ir šita patirtis Lietuvai būtų be galo naudinga. Tačiau abu sutarėme, kad turbūt ypatingai svarbu, siekiant šį klausimą išspręsti politinėmis ir diplomatinėmis priemonėmis, dirbti vieningai ES lygiu. Pirmiausia, dirbti su tomis valstybėmis, kurios yra migrantų kilmės šalis ir tarp tokių pirmiausia minėtinas Irakas, bet be jokios abejonės, kaip tranzito šalis, Turkijos vaidmuo čia taip pat yra be galo svarbus. Šitą mes tikrai darysime, kaip ir darysime namų darbus, kurių nepadarėme anksčiau, kitaip tariant, stiprinsime savo sienos kontrolę, kuri deja ir šiandien dar didelė dalim nėra atitinkamos kokybės ir todėl štai turime tokią problemą, kokią turime. Tam skiriame lėšas, tam tikimės ES finansinės paramos ir be jokios abejonės nebejoju, kad šitokią paramą mes gausime. Taip pat kalbėjome ir apie mūsų tarptautinės misijas. Vyriausybės prezidentas domėjosi, kaip sekasi mums mūsų tarptautinėse misijose. Kalbėjome konkrečiai apie Malį, apie didelę Ispanijos misiją šitoje valstybėje, apie planus ateityje. Taip kad aš galvoju, kad NATO formatu mes sutarėme puikiai ir ko gero naujausias to pavyzdys ir patvirtinimas buvo birželio mėnesį įvykęs NATO viršūnių susitikimas, kuriame priimti tikrai kertiniai svarbus sprendimai mūsų saugumo ateičiai, tai yra pirmiausia kolektyvinės gynybos ir atgrasimo svarba, tai NATO 2030 programa, tai atvirų durų politika rytų partnerystės šalims. Ir šie klausimai, aš manau, toliau bus plėtojami ateityje, kuomet jau 2022 metais susitiksime Madride ir 2023 metais susitiksime Vilniuje. Man labai džiugu konstatuoti, kad mūsų mielas draugas Pedro Sančesas tikrai yra didelis rytų partnerystės šalių integracijos į Europos Sąjungą sąjungininkas. Todėl kalbėjome apie numatomą šiais metais gruodžio mėnesį susitikimą, Europos tarybų susitikimą, kuris bus kaip tik skirtas, dedikuotas rytų partnerystės klausimui. Kalbėjome ir apie tai, kad Baltarusijos opozicijos atstovai taip pat gali vienokią ar kitokią formą dalyvauti šitame forume. Ir aš labai tikiuosi, ir tai yra mano didysis lūkestis, kad šitame viršūnio susitikime Europos taryboje bus. La derecha.